Sveiki, čia laida Paskutinė instancija ir jos nauja rubrika Kviesk Janutinę. Tai yra mane. Aš bylos neskaičiau, nes tai yra didesnis darbas man suruošti dokumentus, negu gauti ten porą gal šimtų. Ne. Tai jūs tyčia prakišo tą bylą? Jūs tikriausiai esate girdėję apie visokius nedorus advokatus, kurie esą ima pinigus iš abiejų pusių, išduoda interesus savo klientų. Šitai pralopsta, o visi kiti braukia ašras. Žinoma, tai yra visiškas apkalbos ir netiesa. Tokių advokatų gamtoje nėra. O štai tikra istorija. Kiek jums dabar reikės sumokėti pinigų? Aš sumokėjau advokatai? Ne. Kiek jums priteista? 5821 euras. Iš ko jūs mokėsit? Nežinau, kiekvieną mėnesį po 600 eurų, priteisė 9 mėnesius po 600, o 10 mėnesį 421. Jūs jau tikriausiai tyliai man priekaištavai. Nu ką čia tai Janutė nepasakoja? 5821 euras. Kokie niekai? Va, kai milijonus, milijardus vagė. Tai mums įdomu, ne? Šitai penkių asmenų šeimai tai reiškia beveik bado dieta. Todėl, kad atskaičius baudą, penkiems žmonėms reikės išgyventi kiekvienam už 232 eurus. Tai yra mažoka, kai yra maži vaikai ir vienas tik tai dirba. O kokios jūsų šeimos pajamos? Tiesiog vyras gauna 1000, o aš pati gaunu dabar vaiko atostogose su priežiūros 463 ir vaikai gauna po 100 eurų, tai dar 300 eurų ir 3 vaikus. Tai kaip jums liks? Tai net nespėjau net pasiskaičiuoti, kiek man liks, kiek... Iš principo, jūs šiais metais bado dietą paliko. Taip. Trumpai paaiškinsiu nusikaltimo esmę. Jaunuolis, 13 metų paauglys, paskolino savo telefoną, kuriame buvo internetas, draugui, iš kurio internetą tėvai atėmė, nes jisai per naktis sėdėdavo ten ir žaisdavo. Tas anas berniukas prisijungė prie savo Facebook'o per nusikaltėlio telefoną ir pamiršo atsijungti ir paliko. Jaunolis susirgo, tas nusikaltėlis, gulėjo lovoje, nuobodžiavo, žiūri, galima prisijungti prie interneto svetimo, ne, Facebook'o. Pasiskaitė žinutės ir rado, kad tas jo draugas perka kažkokius tai dalykus, tai yra kažkokio tai vietas žaidime, iš dar kažkokio tai nežinia kokio berno iš Klaipėdos. Ir per tą... O perka kaip? Ten yra palikti visokie prisijungimo vardai, slaptažodžiai ir panašus reikalingi dalykai. Per tuos reikalingus dalykus šitas nusikaltėlis prisijungė prie ano jau nepažįstamo bernelio jam visų Google ir taip toliau ir parašė dvi nešvankias žinutes to vaikino vardu. Už tas dvi nešvankias žinutes 13 mečių priteisė beveik 6000 eurų baudos ir teismo išlaidų. Kodėl? Tamsi, koks net nebuvo, priežasties, tiesiog man 13 metų ir net nepagalvojau, kad gali būti tokia atsakomybė. Dabar tai taip nedaryčiau. aš manau, kad jau dabar tai taip nedaryčiau. Koks tada yra tikslas mamai leisti susipažinti su kalto jos vaiko nepilnamečio byla? Aš tikėkit, tas vaikas tai yra negeras? Ypatingai. Kauno senamiestėje prabangiai įrengtame bute yra advokatės Laimos Razvickienės kontora. Iš tikrųjų, tai yra prabangiai įrengtas butas, kuriame advokatė priima savo klientus ir ten paskyrė pasimatymą ir man. Pirmas klausimas man iš karto buvo toksai, kad kodėl jūs apskritai teikia tą nemokamą valstybės garantuotą pagalbą, jums jos nereikia, jūs net kartais neužpildote paraiškų, tai pinigams už tą pagalbą gauti. Tačiau šitas klausimas buvo antras. Pirmas klausimas buvo toksai, ką iš tikrųjų šioje byloje atstovavo Laima Razvickienė, savo klientą ar kitą pusę. Kodėl jūs savo visi prastas? Oi, aš nesakiau to žodžio prastas, bet nu, tas... negeras. Nu, ir jūs auginot vaikus, aš auginau vaikus. Suprantat, tai mama, su kuria bendravau, aš tikrai peripetijų nedėstysiu, nes tai yra nepilnamečio, kad ir civiliniai byla nebaudžiamoji, bet tikrai peripetijų nedėstysiu. Visą laiką tą sūnų pateisino. Man buvo labai keista, jūs žinot fabulą.
Pažino, kad jisai pasinaudojo svetimais prisijungimais ir parašė dvi žinutės. Taip. Nu, tų žinučių prirašo suaugusiai, baisesnių. Vienas apie kitą. Nu, čia aš negaliu spręsti, kas ką surašo. O čia vaikas... Man nėra prirašyti. Jūs žinojat, kas įveikia internete? Aš tiesiog vakare, jisai po 11 kelios minutės parašė, aš dar dirbau darbe nuo 5 iki 8, aš jau tuo metu miegojau, nes man ryte į darbą reikėjo. Ir aš net nežinojau, jisai, aš netgi balandžio 24 atvažiavo tie tyrėjai, Kriuminėnė ir dar Pukienė atvažiavo Daivo. Ir... Čia baudžiamojo byloje. Taip, ne? Taip, čia baudžiamojo bylos tas tyrėjos. Atvažiavo balandžio 24 ir išsikvietė mane į policiją, mes ėjom į apklausą ir aš pirmą kartą... Tada išgirdot, ką jisai išgirdau. Pirmą kartą ir man buvo tikrai labai didelis šokas. Ir tada man mano sūnus pasakė taip. Ir aš jo išėjusi iš to liudijimo paklausiau, ar tu tikrai, sūnau, pasakėjai visą tiesą? Nesakau, jeigu dabar nepasakėjai, apsisu greitai ir eini iš naujo viską pakartok. Jis iš to pradžio... metų buvo, taip, ne? Dar... Nebuvo 14. Nebuvo dar. Dar nebuvo, man atrodo, 14, nes parašė dar ne 14, o balandžio 3 jau buvo 14. 14, ne. Jo. Tai tiesiog jisai apsisuko ir nuėjo pakeitė visai, nu, nes iš pat pradžio jo, sakė... Skaičiau, kad du kartus jisai jo, tam liudė. Jisai ir pasakė paskui, kad... Čia jūs jį nuvėjot taip, pasakyti tiesą. Taip, nes aš pasakiau, sūnau, galvok, nes dabar, čia ir dabar, nes sakau, reikės važiuoti į Klaipėdą, jeigu dabar tu man nepasakysi tiesos. Tai jis apsisuko ir nuėjo, sako, aš noriu pataisyti ir ten pataisė. Mhm. Studentas, tai mama, su kuria bendravau, aš tikrai peripetijų nedėstysiu, nes tai yra nepilnamečio, kad ir civilinė byla, nebaudžiamoji, bet tikrai peripetijų nedėstysiu. Visą laiką tą sūnų pateisino. Man buvo labai keista, jūs žinot fabulą. Tu žinai, niekas nieko neslėpė. Nieko aš neslėpiau, aš iš karto ir aš tą pačią dieną pasakiau, kai pas mane čia atvažiavo kratą, darė ten maršrutizatorių žiūrėjo, telefonus tikrino. Kratą darė pas jūsų? Nu, ta prasme, tikrino maršrutizatorius, taip, jie čia atvažiavo su manim į namus ir tiesiog tikrino viską. Aš pati telefoną savo pateikiau, skužėkit ir mano dar telefoną ir pas mane tėtį. Važiavo, nes kadangi mano tėtis buvo paėmęs savo vardu man čia tą internetą, tai pas mano tėvį tai irgi buvo nuvažiavę jie. Ir baudžiamą bylą nutraukė, ne? Taip, nes kadangi neturėjo sūnus 14 metų. Nu, to... O bauda jums skyrė kokią nors? Ne, ne. Nieko. Jūsų nebaudė niekas? Niekas nebaudė niekas. Ir po kiek laiko jūs gavote, ar kas tam buvo? Iš pradžių jūsų tiesiog paprašė susimokėti, ne? Kita pusė. Buvo taip, kad aš, kai mane, kai apklausė va, tada sūnų, po viso apklausos, balandžio 24, ir tada aš jau pradėjau pati ten, tai Kriuniniai, ne, Kriuniniai, tai Gitanai, geriau, nes pavardės. Tyrėja, ne? Jo, tyrėja Gitana. Tai va šitai pradėjau skambinti aš ir klausti, kur ta byla, kada to byla bus, ar baigta, ar tęsėsi, kas yra. Jinai sakė, aš negaliu tau duoti susipažinti. Tada aš per ją sužinojau, kad aš galiu prokurorui pasirašyti prašymą. Susirašiau prašymą, kad noriu susipažinti su byla. Tada davė leidimą. Tada jinai man atsiuntė į gmailą susipažinti. Vieną dieną tą atsiuntė, o gegužę 29 jau man nutraukė tą bylą. Tai galvoju, gal jau viskas. Taip ir ramiai jau viskas praėjo, neturi metų, viskas čia išsisprendė, visa kita. Po to rugsėjo 17 dieną išeinu iš sūnaus susirinkimą ir man skambina pati mama nukentėjusio berniuko ir sako, čia ta ir... Taip, skambino, čia gal pamenat, aš jau kažkaip ir išgaravusi buvau. Tai ir sakau, pamenu. Ir sako, arba sumokat pinigus gražiuoju, arba duosiu 3 kartus brangesniam teismui. Netgi žinutės turiu, kai jinai man rašė. Galit parodyti? Galiu. Kas vyksta? Ta prasme, kas vyksta naktimis internete? Ką veikia vaikai? Kas čia yra? Kas čia yra, va, parduodu 150 WLS, kas čia yra? Vieni, tarkim, vaikai parduoda žaidimą už kito žaidimo valiutas arba realaus gyvenimo pinigus, arba tiesiog apsikeičia. Ir būna taip, kad kartais gali pasikeitę, kartais ne. Tai šitas vaikinas, kuris nukentėjusysis pagal teismą, ne, jisai pardavinėjo. Taip. Pagal šitą, ką aš čia turiu, jisai pardavinėjo. Tai, bet čia 150, tai kad čia reikia išsitraukti iš kišenės ir jiems mokėti kažkiek tai? Ne, ten tiesiog per žaidimą sustinki su to žmogum,
ir tiesiog perlaugai gali per žaidimą. Ir ką tada, o realiais pinigais nereikia? O realiais pinigais tai pervedi per banką. Per banką reikia pervesti, ja. Ne? Advokatė Razvickienė puikiausiai žino, kad Lina su teisinė sistema susiduria pirmą kartą. Tačiau štai kas įdomu. Patyrusi advokatė, prokurorė buvusi, nepanaudoja gynybai pagrindinio argumento, kuris gali padėti kaltinamam berniukui. Bet reikia, kad jis blogas. Ta prasme, jis pagal mokyklą yra geras. Jis geras, pažangus moksleivis. Aš iš karto pasakau, kad nemokama teisinė pagalba, valstybės gamtos teisinės pagalbos buvo skirta ne mamai, o skirta nepilnamečiui. Taip. Aš jo nesu net mačiusi. Suprantat? Nes atėjo nešė... Iš ko jūs sprendžiat? Kad jisai, tarsi, tokių dalykų nepilnamečiai pridaro daug baisesnių dalykų. Suprantat? Čia yra dvi žinutės. Aš negaliu vertinti. Aš tikrai neteismas, aš tikrai neteisėjas. Ką jūs dar žinot apie, ką jisai dar yra? Nieko absoliučiai. Ne? Ta prasme, jūs sprendžiat iš tų dviejų žinučių. Aš tik tai iš... bylos medžiagų. Bet pirmos instancijos teismo sprendime yra parašyta, kad anas vaikis, jisai prekiavo, dėjo internetą ir tokiu būdu pasklido prisijungimai šitie visi. Ir ne tik tai vienas tas berniukas, kuris... Tai galbūt, nes tai yra civilinė. Advokatė, tai yra byloje. Jūs ją skaitėt ir atstovavo. Aš bylos neskaičiau. Aš ne advokatė. Tai žinok, kad aš perskaičiau medžiagą, aš būčiau laimėjus šitą bylą. Nu, tai reikėjo jums atstovauti. Test fabulose aprašyta. Visiškai aišku, kad vaikas neįsilaužė, dabar smai jisai nėra įsilaužėlis. Jisai tiesiog... Bet dabar grįžkime atgal. Ir rado. Dabar grįžkime atgal, ponia Rūta. Jūs sakot, kodėl aš nepasiūliau. Taip. Taigi klientas ar jūs siūlėt? Klientas yra visada teisus. Kodėl? Ar jis būtų kirpiklo ir jis atėjęs pas advokatą teisingai? Tai ta prasme, jūs plačiau nežiūrite tą. Jinai atėjo dėl neturtinės žalos dydžio. Viskas taškas. Man pasakiusi tai, kad čia turėjo būti taikos sutartis. Tai kas yra taikos sutartis? Taikos sutartis, kur tu absoliučiai nieko neginčiai. Pas advokatą eini dėl to, kad jisai žino daugiau. Ir dėl to ateini pasi, kad jisai tau padeda laimėti bylą. Bet jis mus reikėjo vaikščioti, ne? Ne, manęs tai net nepriėmė, nes taip sakė, kad galėsim daryti blogą įtaką, patys savo kenksim, ten su psichika gal pablogės mums dėl tų teismų. Tai ir neįleido manęs, bet norėjau. Norėjai? Mhm. O kam būtum sakęs? Būčiau savo pastojęs. O gerai, pastojėk dabar už save. Na... Aš manau, kad esu kaltas ir pripažįstu kaltę dėl to, kad parašiau ir pakeičiau visus prisijungimus. Bet manau, nukentėjusis jis irgi yra kaltas dėl to, nes jis pardavinėjo žaidimus nelegaliai. Paskui jisai pats davė savo prisijungimus, jisai pats sugalvojo taip daryti. Ir dabar kaltina tuo motyvu, kad aš viską padariau vienas, aš viską pavogiau ir aš pats sužinojau prisijungimus. Mhm. Bet tai netiesa, ne? Jo, tai yra netiesa ir manau, čia iš abiejų pusių yra kaltė. Pusė kaltės mano, pusė kaltės jie. Nes jisai dalino prisijungimus. Nebūtų jis davęs, nebūtų parašęs. O kiek čia galima uždirbti iš tokių dalykų internete? Bet pardavinėjo tos prisijungimus. Priklauso, kiek tu žaidi, pavyzdžiui. Arba kokį žaidimą tu žaidi, arba kaip tau seka žaisti. Galima uždirbti daug, bet galima uždirbti. O daug tai kiek? Kiek tau yra daug? Kiek jums yra daug? Nu, aš dar nesu nei kiek uždirbęs ir net nesu pardavęs tokio dalyko, bet kiek girdėjau, įmanoma užsidirbti tikrai. Nu kiek? Nu, 100 eurų, 200 eurų? Nu, net nežinau, koks laikotarpis, pavyzdžiui, pasitaiko sėkmė ar dar kažkas ar kažką parduodė, tai turbūt gal iki 100 eurų, jau. Iš vieno tokio pardavimo galima? Jau. O iš kur vaikai gauna pinigų? Tai turbūt iš tavo kišenės. Advokatės Razvickienės ir jos kliento pralaimėjimas Klaipėdos apygardos teisme buvo tiesiog katastrofiškas. Bauda padidėjo kelis kartus. Kas pasirašė apeliacinį? Kas parašė, kas gavo pinigus už konsultaciją ir už parašymą. Aš ir valstybė jūs mokėjo. Nemokėjo dar nieko, nes aš net nepateikiu. Nesiruošiu teikti, nes aš neteikiu. Ko? Aš iš valstybės
iš nėščios moters, kurie atėjo, aš net neužpildysiu dokumentų ir net tarnybai nesu pateikusi, kad man sumokėtų. O kodėl? Nes jinai ne viena tokia yra, kur aš net netikiu, nes yra didesnis darbas man suruošti dokumentus, negu gauti ten porą gal šimtų. Tai kodėl aš jį gynėjau labdaros pagrindais, galiu taip. Ne. Tai jūs tyčia prakišo tą bylą? Ne. Tai jūs tyčia prakišo tą bylą? Paskutinį vinį į šitą gynybą įkalė aukščiausiasis teismas. Žiūrėkit, aš jums paskaitysiu aukščiausio teismo kasacinio, ką jį rašo. Kai kasacinis skundas paduodamas pagal CPK 346 straipsnio antros dalies antro punkto pagrindu, kasacinėme skunde būtina nurodyti konkrečiai Lietuvos aukščiausio teismo teisės aiškinimo ir taikymo praktiką suformuluota bylose, kur faktinės aplinkybės yra analogiškos. Tarsi, jūs nenurodėte šiai. Tai yra trašalytas, gal jums daugiau parodyti tokio nutarčio. Jei, bet tai jūs savo kasacinio skunde nenurodėte šitų dalykų. Jūs kaip žurnalistė, tikrai ne pirmą aukščiausio teismo nutartį šiandieną turit pas mane ant stalo. Ir turit patvirtinti man, kad čia yra trafaretas. Ne, jeigu jūs būtumėt nurodžiusi, kad buvo tokia taikymo praktika apžvelgta, tai jums nerašytų tokio priekaišto, kad jūs nenurodėt. Ar jie meluoja šitie Goda Ambrasaitė Balinienė, Alė Bukavienė ir Dalia Vasarienė. Teisėjai, jie nemeluoja. Nu, jie, kaip matote, yra teisus, nes skundas yra nepriimtas.